Sveiki, mano mėly žiūrovai. Taigi, šiaip netaip sulaukiau saulėtos dienos ir skubu, kol dar saulė nepasislėpė už debesų, filmuoti mano Liepos mėnesio klausimų ir atsakymo video. Taigi, prieš pereinant prie klausimo, jums tikriausiai labai smalsu šios savaitės, šio mėnesio klausimas, noriu paraginti jūs rašyti ir užduoti klausimus ir toliau, tai galite padaryti komentaruose po video, po bet kurio video, arba galite man parašyti asmeniškai, pereikim prie klausimo, o šį kartą mums klausimą atsiuntė Sandra. Taigi, dėkui labai Sandrai už klausimą ir pagrindinė šio klausimo esmė yra, kaip mokyti žodžius, nuo ko pradėti ir ką reiškia išmokti žodį. Taigi, pabandysiu savo klausimą suskirstyti, savo atsakymą suskirstyti į dvi dalis. Pirma dalis yra, ką reiškia išmokti žodį ir antra dalis yra, kaip tai daryti. Visų pirma, pradėsim nuo to, ką reiškia išmokti žodį. Kada jūs žinote, kad žodis yra išmoktas ir kaip pilnai jį išmokti. Tai yra ne vien tik apie žodžius, galim kalbėti patį ir apie frazes. Taigi yra keturi pagrindiniai dalykai, ką jūs turite žinoti, jeigu jūs mokote žodį. Mokant žodį visų pirma reikia išmokti tarimo, jį taisyklingai ištarti. Antras dalykas tai yra rašyba, žodžio reikšmė ir žodžio naudojimas. Taigi pereikim prie kiekvieno iš šitų keturių punktų iš eilės. Taigi, pirmas punktas tai yra tarimas. Išmokti žodį tarti anglų kalboje yra labai labai svarbu ir žinoma, pasitaiko įvairių situacijų, žmonės išmoksta žodžius nelabai taisyklingai, galima po truputį po to juos vėl išmokti, bet visą laiką yra teisinga ir naudinga ir sutaupo visiems laiko, nes, žinot, paskui įprotį performuoti yra sudėtinga. Taigi, iš pat pradžių išmokti žodį ištarti taisyklingai. Kodėl tai yra svarbu? Anglų kalboje yra labai daug panašių žodžių ir, tarkim, skiriasi vienas nedidelis garselis ir jūs galite pasakyti jau visiškai kitą dalyką. Todėl yra labai svarbu žinoti, kaip tiksliai tą žodį ištarti. Ką daryti, kad mokėti ištarti? Yra įvairiausių dalykų, priklauso nuo to, kaip jūs mokotės. Jeigu jūs mokotės su mokytoju arba kažkokiuose kursuose, tai tikriausiai mokytojų pateikiami jums žodžių sąrašai arba žodžiai turi tuos tarimo ženkliukus, kurie yra svarbus ir jūs juos turite mokėti. Kodėl reikia mokėti tarimo ženkliukus, tarimo raides arba transkripcijos ženklus, jei fonetiniai ženklai įvairiai vadinasi. Tai todėl, kad kai kurie anglų kalbos garsai negali būti užrašomi lietuviškom raidėm, todėl, kad jie visiškai kitaip tarės, ar ne? Tarkim, jeigu yra garsas a, work, žodyje darbas arba girl, a garso lietuvių kalboje nėra. Ir jeigu jūs savo rašydami pasirašysit kažkokiam lietuviškom raidėm, parašysite E arba parašysite E, po kurio laiko skaitydami jūs nebeprisiminsit, kad tai buvo garsas A, ar ne, todėl reikia rašyti būtent tam tikrais tarimo transkripcijos ženklais. Aš esu parašęs apie tai straipsnį, nu ne, straipsnis gal čia per rimtai pasakyta, aš esu parašęs apie tai savo puslapyje įrašą ir apačioje aš pridėsiu nuorodą, jūs galėsite truputėlį daugiau apie tai paskaityti. Taigi, pirmas dalykas, įsitikinkit, kad jūs mokate ištart žodį. Jeigu jūs mokote savarankiškai, tai kiekvienas internetinis žodynas arba kiekvienas puslapis, kuriame yra pateikiami nauji, tarkim, angliški žodžiai su paaiškinimais, tenai dažniausiai, jeigu jūs naudojat Cambridge arba Oxford žodyną arba kažką tai tokio panašaus, rimtesnį internetinį žodyną, tai visur yra puslapyje prie žodžio toksai mažas garsiakalbiukas, ant jo paspaudus ištariamas žodis, taip kaip jis turi tartis. Nepaisant to, kad šalia dar yra ir parašytas fonetiniai ženklai tarimas. Taigi būtinai tai padarykite. Mokykite tarimą. Antras dalykas – tai yra rašyba. Labai dažnai pasitaiko, kad žmonėm reikia tik kalbėti ir jie nenori rašyti ir jie nesistengia rašyti ir tiesiog rašymas yra neįdomus. Ne? Aš labai puikiai suprantu, jeigu jum anglų kalbos reikia vien tik tai nukeliauti į kitą šalį ir ten, tarkim, užsisakyti maisto,
O tai palaukit, jeigu jūs nežinosit, kaip žodis rašosi, tai jūs atsiversite meniu ir jūs taip pat nežinosite, kaip tą žodį perskaityti. Ne? Taigi, rašybą mes mokomės ne vien tik tam, kad rašyti laiškus, rašyti straipsnius, rašyti kažkokius tai įrašus, bet ir tam, kad žinotumėm tą žodį pamatę parašytą, kad būtent tai yra tas žodis. Vėlgi, žodžių yra labai daug panašių, labai daug panašių žodžių su skirtingom reikšmėm. Jeigu skiriasi nors viena raidė, galim gauti visiškai skirtingą žodį, todėl rašyba yra svarbi. Kaip mokytis rašybos? Vėlgi, tai iš tikrųjų bus panašiai kaip ir mokytis reikšmę arba žodžio naudojimą. Tiesiog kuo daugiau žodį naudoti rašant. Pasistenkite, parašykit keletą žodžių ant lapelio, keletą kartų. Ar ne, jeigu jūs į dieną išmokstat po 3, 5 ar 10 žodžių, tiesiog parašykite jos keletą kartų ir įprastite. Paskui net ranka įpranta ir tiesiog kartais pamatai kažkaip netai parašytą žodį ir galvoji, kas čia ne taip. Taigi, rašyba yra labai svarbu. Taip pat. Kalba, kaip ir lietuvių kalba, kaip ir kitos kalbos, vienas žodis gali turėti įvairiausių reikšmių. Daugiausiai reikšmių turi žodžiai, veiksmažodžiai, go, get, do ir panašos. Ir juos galima naudoti įvairiausiom reikšmėm. Taigi, svarbu žinoti žodžio reikšmę. Kai jūs pradedat mokytis pačioj pradžioj, jūs dažniausiai susitelkia ties vieną reikšmę, ar ne? Jeigu mes turim žodelį dog, mes žinom, kad tai yra šuo. Jeigu mes turim žodelį go, tai yra eiti. Ir tiesiog mes mokomės po vieną reikšmę. Tačiau tuo pačiu mokymusi galima išmokti ir skirtingas reikšmes. Tai galite padaryti vėlgi naudodamiesi paprastai žodynais arba internetiniais žodynais. Ir nebūtina išmokti, iškalti visų reikšmių, tikrai ne. Tačiau galima pasižiūrėti į vieną žodį ir tiesiog pažiūrėti, kaip skirtingose situacijose jis yra naudojamas. Kaip pavyzdį galiu pasakyti apie žodelį cold. Ne, cold, šaltas. Taigi, žodį cold mes galim naudoti, kai mes kalbam apie temperatūrą. It was a cold evening. Ne, buvo šaltas vakaras. Mes žodį cold galim naudoti, kai kalbam apie žmonės. Some people say that British are very cold. Ne, kai kurie žmonės sako, kad Britai yra labai šalti, tai yra nedraugiški, ne, tokie nelabai bendraujantis. Mes galim naudoti žodį cold, kai mes kalbam apie maistą, kuris yra, tarkim, pagamintas, bet valgomas šaltas. I don't really like cold chicken. Ne, aš nelabai mėgstu šaltos vištienos. Taigi, yra įvairiausių reikšmių ir tuo pačiu mokymosi yra visai neblogai, jeigu jūs išmokstate arba bent jau sužinote, kokias dar reikšmės gali turėti tas žodis. Taigi, trečias, mokykitės ir reikšmės. Tai bus paskui lengviau. Ketvirtas punktas, tai yra žodžio naudojimas. Kai aš kalbu apie žodžio naudojimą, aš noriu pasakyti, kad vėlgi tas pats kaip ir kitose kalbose, tam tikri žodžiai dažniau yra naudojami su kitais tam tikrais žodžiais. Arba tam tikri žodžiai yra daugiau naudojami su tam tikrais prielinksniais, prieveiksmiais ir kitokiais dalykais. Ne su kitom kalbos dalim, su kitais žodžiais. Tarkim, jeigu jūs išmokstate žodį inspirational, ne, įkvepiantis. Dažniausiai mes sakom inspirational person, įkvepiantis žmogus. Ne, ir tie du žodžiai, jie eina tarsi viename junginyje. Arba tarkim, to be on sale. Ne, kažkoks tai daiktas yra išparduodamas, yra išpardavimas. Ir mes sakom žodį sale su žodeliu to be on sale. Arba it's on sale, to be on sale. Taigi, kai jūs mokote žodį, jūs taip pat turite atkreipti dėmesį, su kokiais kitais žodžiais jis dažniausiai yra naudojamas. Tai jūs taip pat galite padaryti naudodamės internetiniais žodynais, arba šiaip žodynais, arba paklausdami savo mokytojo. Yra netgi specialūs puslapiai, kuriuose galima surasti būtent tuos kitus žodžius, su kuriais yra tie žodžiai dažniausiai naudojami. Aš dėsiu nuorodą pačioje, vėlgi į video apie tokį puslapį. Dabar bandau prisiminti, kaip tai buvo darius, tai įdėsiu nuorodą. Taigi, žinokite, su kokiais žodžiais jie yra
tie kiti žodžiai naudojami. Tai yra labai svarbu, nes tiesiog kartais atrodo labai keistai, ar ne, ir mums kartais atrodo neįprastai, jeigu kartais žodžiai būna panaudoti kažkaip kitaip. Taigi, naudojimas, žinokite, kokiuose sakiniuose ir su kokiais žodžiais tuos žodžius naudoti, kuriuos mokotės. Kitas dalykas, internetiniuose žodynuose arba šiaip žodynuose labai dažnai prie reikšmės, prie kiekvienos reikšmės būna pateikiamas pavyzdys. Na, tarkim, warm, jeigu mes kalbam apie žodį šiltas, ne, mes galim turėti frazę warm welcome, šiltas sutikimas, draugiškas sutikimas, ne, tada mes žodelį warm naudojam kaip žodelį draugiškas, warm welcome. Ir jeigu mes žinom, kad yra tokia frazė, mes galim labai drąsiai pasakyti thank you for your warm welcome, dėkui už jūsų šiltą sutikimą. Ir jeigu, tarkim, svečiuojamės pas kažką, būtinai norim padėkoti ir tada sakom tokią frazę, thank you for your warm welcome. Bet reikia žinoti, kad būtent welcome yra dažnai naudojama su žodeliu warm. Tai tiek, kalbant apie tai, ką reiškia mokėti žodį. Aptarėm 4 punktus, ką reiškia mokėti žodį, tai yra tarimas, rašyba, reikšmė ir žodžio naudojimas. Dabar šiek tiek pakalbėkime apie tai, nuo ko pradėti ir kaip tą žodį išmokti. Iš tikrųjų, praeito mėnesio klausimų ir atsakymų video mes kaip tik apie tai iš dalies ir šnekėjom, kaip mokyti žodžius, kaip juos atsirinkti. Tai apačioje įdėsiu nuorodą ir tikiuosi, kad jūs taip pat pažiūrėsite tą video, nes tiesiog daug informacijos dubliuotųsi. O jeigu labai labai trumpai, tai tiesiog noriu pasakyti keletą dalykų. Visų pirma, kad aš savo mokiniam rekomenduoju naudoti puslapiuką Quizlet arba programėlę Quizlet. Jau tikriausiai kiekviename video maždaug jam paminiu. Tai beje, gal jeigu esat bandę Quizlet, tai jeigu esat mokėsi ar pabandę, gal galėtumėt komentaruose parašyti, kas jums tenai patiko, nepatiko, ar buvo sunku, ar buvo aišku, gal yra kažkokios tai problemos, dėl kurių jūs negalite juo naudotis. Tai tiesiog parašykite savo trumpą atsiliepimą apie puslapiuką Quizlet, man iš tikrųjų bus labai įdomu ir jūsų nuomonė, ne tik mano mokinių nuomonė. Taigi, Quizletas, kitas dalykas tiem žmonėm, kuriem patinka nuolatos mokytis ne internetinė erdvė, ar ne, tiesiog užsiveskite sasinuką, rašykite naujus žodžius, rašykite arba ant lapelių, bet kad tai nebūtų vien tik žodis, tarimas, reikšmė. Dėkite ten daugiau informacijos, ar ne? Ne kaip mokykloje. Jums reikia žinoti ir įvairias reikšmes, jums reikia žinoti ir naudojimą. Jeigu jūs iš interneto paimat keletą frazių arba keletą išsireiškimų, su kuriais naudojamas ta žodis, tai juos susirašykite. Pabandykite sugalvoti su kiekvienu žodžiu po sakinį. Pabandykite sugalvoti su įvairiom frazėm po sakinį, ar ne? Jeigu jums norisi su kažkuo šnekėti, nu pabandykit šnekėti, jeigu turite kažkokį tai pažįstamą, kuris irgi kalba angliškai. Jeigu nekalbėkit patys su savim, jeigu namuose gyvenat ne vienas ir kažkas kitas moka anglų kalbą, nu tai pasimkit tą savo sasvinuką ir sakykit, va, mano šiandienos 5 žodžiai, aš sugalvojau pasakinį paklausyk, ar ne, nes tai nėra daug. Šlifuojant tarimą, vėlgi, pabandykite kiekvieną dieną arba kiekvieną rytą arba kiekvieną vakarą išsivalę dantis arba ryte po išsivalymo atsistokit prieš veidrodį vonioje ir pabandykit pasakyti tą patį žodį 5 kartus. Ne, tarkim, vakar dienos žodžiai ir šiandienos arba vakar dienos ir užvakar dienos žodžiai. Taigi įvairių variantų yra ir aš įdėsiu nuorodą į keletą video, kurie yra susijęs su žodžių mokymusi, gal ten rasite savo idėjų. Tiesiog noriu dar kartelį priminti, kad žodžius mokantis labai svarbu yra tai daryti nuosekliai ir nuolatos. Jūs privalote kartotis žodžius. Jeigu jūs manot, kad jūs tuos 5 ar 10 žodžių šiandieną išmokote ir juos prisimenate, dar nereiškia, kad jūs juos prisiminsite ir po 2 savaičių. Taip dirba mūsų smegenis. Jeigu mes kažką tai nuolatos kartojame ir naudojame ir ta žodis yra mums aktualus, tai mes jį tikrai ir prisiminsim. Tačiau jeigu tai yra žodis, kurį jūs išmokot šiandienai tik tai ir daugiau jūs jo nebenaudosit, jūs jį tikrai pamiršite. Todėl, vėlgi, jeigu jūs užsivedat kažkokį tai savo sasvinuką ar kažkokius užrašus, tiesiog jeigu rašotės datas ar ne, rašykitės datas, tiesiog turėkit savo tokį kaip planelį, kad
Tiesiog kiekvieną dieną, ar ne, išmoksta tuos 5 žodžius ir tada grįžtat atgal porą savaičių ir peržiūri tuos žodžius, kurie buvo prieš 2 savaitės arba prieš 5 dienas. Nes nuolatos reikia kartoti žodžius. Taip mes juos lengviau įsimenam. Taigi, mokykitės ne tik po vieną žodį, mokykitės tarimą, rašybą, visas reikšmes, visas reikalingas reikšmes, nes kai kurios reikšmės būna labai retai naudojamos, tai jas nekreipkite dėmesio. Taigi, naudingas, naudojamas reikšmes, tos, kurios jums yra aktualios, ir mokykitės, kaip žodį reikia naudoti, kaip jį reikia naudoti su kitais žodžiais, su kitom frazėm ir mokykitės. Taigi, o baigiant video, noriu paraginti jūs rašyti, užduoti klausimus, noriu labai palinkėti gražios vasaros likusios, paskutinio mėnesio, rugpjūčio, saulėtų dienų, nedidelio lietaus, nes šiek tiek tikriausiai lietaus irgi reikia, kas grybaujat arba kas daržininkaujat. Taigi, gražios vasaros, nepamirškite pasimokyti, nepamirškite anglų kalbos, aš taip pat vis dar atostogauju, iš tikrųjų pasakysiu ne vien tik atostogauju, bet kuriu planus tam, ką pradėsiu daryti nuo rugsėjo, šiek tiek bus pertvarkytas kanalas ir kiti visokie reikalai. Taigi, tikiuosi, kad nuo rugsėjo prasidės visas darbas šiek tiek gyviau ir daugiau jo bus ir daugiau visokių idėjų įgyvendinsiu, o todėl kitą mėnesį vėlgi video bus mažiau, susitiksim tik mėnesio gale su klausimu ir atsakymu video. Taigi, tiek, mokykitės, sėkmės jums!